Šventas prasidėjo! 300 megabitų Baltikum internetas, skaitmeninė televizija ir planšetinis kompiuteris atkeliauja į jūsų namus. Kiekvienas tik už 5,90 €. Naujas greitis, nauji atradimai, nauji metai. Kartu su Baltikum. Trečiadienio gruodžio 21 dienos laidoje. Krakių parapijos senelių namuose kalėdinės dovanos. Mikalojaus Dukšos viešojoje bibliotekoje susitikimas su žinomu rašytoju Vytautu V. Landsbergiu. Mindaugo gatvėje degė šiukšlynų virtęs namas. Jaunieji teatro studijos Polėkis aktoriai kėdainiečiams pristatė premjerą Karaliaus kalėdos. Kultūrizmo ir fitneso klube X-Forma vyko kalėdinis štangos spaudimo turnyras. Krakių parapijos švenčiausios mergelės Marijos senelių globos namuose šiuo metu gyvena 18 žmonių, kurie yra vieniši ar nepajėgintis pasirūpinti savo buitimi. Tačiau šiuose šiltuose ir tvarkinguose namuose seneliai viskuo aprūpinti ir gali džiaugtis ramybę bei jaukumu. Labai esu padenkita, nes viskuo aprūpinta, kai sakant, į šilumą, į valgių ir į skalbimų visko. Senatė, silpna sveikata mano. Nu, ką, senatvė, žinai, ką, aš ten gyventi, kur viena nevėra. Nu, čia labai ačiū jiem, kad jie mane čia priimė. Ką veikėt? Dabar šiaip savo, kalbame pauterėlis, kai sakant, kalbame, pasikalbam, tai buvo visko, tokias mūsų apsivimas. O, kai gyvenau po vieną, žinai, nešlaitininkus buvau, vyras čia myrė irgi, bet irgi be sveikatos buvau labai patenkita į viskas, visą pusiškai. Ar gražios būna šventės čia? Labai, labai gražus. Vaikučiai gražiai atvežia, pasveikino čia nais mumis. Irgi tie augus, kad jie biškiai mokyklinė didesnį mokslo atvežia, buvo irgi labai gražiai. Gražiai apsijim. 17 metų vasario, jau bus 2 metai. Nu, pripratau iš pradžios, lyg tai yra sunku kažkaip naujoj vietoj, bet dabar tai labai gerai jaučiuosi. Nu. Vienu žodžiu, viskas gerai, eilėraščius rašau, 12 parašiau jau, turbūt paskutiniai daugiau neberašysiu. Įsivaizduokit, mano pirmas eilėraštis buvo pradžios mokyklų Liuplinuose ant sienos pakabintas, ot, nu kada man, a paskui ilgą laiką nieko nebūtų. Ir iš gimnazijos išėjau, jau buvau pradėjus 5 klasę eiti, bet reikėjau dirbti, nes mes šeima didelė, norėjau kitus vaikus pamokyti, ten 7 vaikai. Daugiausia dirbau socialinio aprūpinimo skyriuje. Ir pavažinėjau labai, nu, vienu žodžiu, gyvenimas praėjo nenobūdžiai. Labai mane mylėjo žmonės, aš labai mylėjau irgi, būdavo vargšai visi, tai tik prie manęs. Prie manęs glaudėsi, aš jau kiek galėdavau, iš paskutinių dalinausi su visais. Tai mano toks gyvenimas, o aš pasišventus tam į dabar. Aš nežinau, gal žmonės manims skundžiasi, gal ne, bet jeigu kur kam reikia, aš pripuolu padedu. Senelių namus aplankęs ir saldžių dovanų bei pinigų vieno kambario remontui padovanojęs rajono savivaldybės meras Saulius Grinkevičius akcentavo, kad senstančių ir be priežiūros liekančių žmonių vis daugėja. Tad labai džiugu, kad pačios bendruomenės sugeba pasirūpinti šiais žmonėmis. Pas mus tapo liktai ir tradicija, pernai buvom, šiemet aš atvykau į Krakių senelių namus, tai tikiuosi ir toliau tą tradiciją tęst. Man iš tiesų smagu čia būtų už tai, kad tai vis dėlto tai yra privati socialinė, galima sakyti, įstaiga, kuri nereikalauja pinigėlių iš valstybės, iš savivaldybės, patys įsilaiko iš senelių mokesčių. Tai pernai buvo atvykęs su dovanom prieš kalėdas ir šiemet atvykau pasveikinti senelių su artėjančiom kalėdom, naujais metais ir teiksiu nedidelės dovanėlės. Krakių parapijos senelių namų vedėja Aldona Tamošaitė neminėjo, kad čia gyvenantys žmonės patys pajėgia pasirūpinti higieną ir buitimi. Tačiau jiems labai reikia bendravimo ir dėmesio, tad kiekvienas apsilankimas yra didžiulė šventė. 18 šiuo metu gyvena, 19 persivešime žadėjau, kaip iš slaugos tvarkyti dokumentus prieš kalėdas. Daugiausia paskutinių laikų mūsų gyventojai visą laiką su beidomi šiandieną paskambino seniūnas, kad žmogui blogai bėda. Tai važiavim, persivežėm, maudom dabar. 4 darbuotojai su klebonu, maistą tiekia, viską. Mes kažkaip tai sakom, kuo mažiau darbuotojų, to gal tvirčiau viskas. Žinom, kada einaiti sauskelnes pamainyti, žinom, kad kažkas kažką tai, žinom, kad kažkas tai nepadarys to darbo už mane. Pas gydytis važinėjame, pas specialistus vežame, viskas planuojame.
O tai kokie yra tie poreikiai? Vieną įmonį padovanoju 100 eurų. Tai mes už tuos pinigėlius nusipirkom dušų kabiną. Atsinaujinome. Jeigu pasiūlinat dovaną kažką, tai kad ką galima atvežti dovanų, tai va permetėkim, aha, šiuo metu reikia linoleumą atsinaujinti. Tai būtent prašai to, kas būtina, o tai kas galvoja, gavosi tą daiktą, kad nebūtina. Tai vis pagalvoji, gal kas pasiūlys tą kažką, tai mes pasakysim, kad būtent va tam daiktui. Nu, negali ten 100, gal kas 50 gali, tai va vienam kambariui 50 išeina. Tai taip įgyvename. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje vyko susitikimas su poetu, publicistu, teatro ir kino režisieriumi bei žinomu vaikų rašytoju Vytautu V. Landsbergiu, kuris įspūdingai ir žaismingai kėdainiečiams pristatė ne tik savo naujausias knygeles, bet ir dainas, bei paskatino vaikus bent trumpam tapti kūrėjais. Rašytojo darbo turbūt vienas iš pagrindinių dalykų yra susitikti ir pasižiūrėti, ar jie dar skaito, ar jiems dar įdomu, ar jie supranta, gal jie nori, kad ką nors kitą rašytum. Tai be tokio gyvo kontakto aš neįsivaizduoju už stalo sėdėdamas, taigi pradėtum su dievais kalbėtis arba su savim ir nieko nebeparašytum. Mes žaidžiam dažnai tokias kūrybinės dirbtuvėlės, aš apsimetu, kad aš nebeturiu idėjų, ką rašyti ir sakau, padėkit man sukurti knygą, tada tenais, oi, prasideda toks darbas, tiek siūlymų būna, kad aš ten paskui nespėjau užsirašyti. Iš tikrųjų, vaikai yra be galo talentingi žmonės ir tik tai, man atrodo, kartais jiems gyvenime niekas to nepasako. Tai mano darbo dalis yra priminti jiems, kad jie yra genijai ir kad Lietuva yra jų, ne tėvelių, ne mokytojų, ne direktorių, ne kažkokių biznierių. Ir kad jie būtų pasiruošę kūrybiškai labai žaisti ir pakeisti Lietuvą. Metų pabaiga dabar, kokios knygos galbūt naujos išėjo ir iš viso, kiek tų knygelių esate? Kad nebesuskaičiuoju, aš kiek čia prirašiau, rašau. Apie 30 yra vaikiškų knygelių, o dabar, iš tikrųjų, sena mano mintis yra pagerinti Eglę Žalčių karalienę, man ne per liūdnai baigėsi. Tai toksai pradėjo rašytis romanas, perkeliant visą mitą į pokarį. Pabandžiau įsivaizduoti, kaip atrodytų partizanų vadas Žilvinas, Eglė žvejo dukra, kur galėtų būti jų gintaro pilis tais laikais, kaip jie galėtų grįžti į Lietuvą pas tėvus, kaip broliai jau tapę stribais. Žodžiu, ta visa istorija gali persiguldyti ir į tam tikrą konkretų laikmetį. Moksleivius iš šį renginį atvedusi ryto progimnazijos mokytoja Rita Galinauskienė džiaugiasi, kad jaunimas susipažinęs su daugelio knygų autoriumi dar labiau vertins jo kūrybą. Kviesdama į šį susitikimą akcentavau, kad pati geriausia pamoka, pati tikriausia pamoka, kokios aš negalėčiau vesti, tai yra gyvas kūrėjo menininko žodis. Kurti, skaityti vaikus paskatina, ko gero, tai kaip jie supranta, ką jie išgyvena. Nes tyloje, ramybėje, susikaupime, kada skaitome tos eilėrašius, kada gilinamės į jų prasmą, tai ir paskatino vaikus patiems ką nors sugalvoti, bent jau raiškiai, meniškai, gražiai perskaityti. Po tokių edukacinių pamokų, aišku, prisiminimai lieka ilgam. Įdomiausia, kadangi jie patiria tie vaikai kiekvieną dieną didžiulių iššūkių ir įvairiausių dalykų ir edukacinės vyksta veiklos mokykloje, bet man įdomiausia, kada sustinki po 4, po 5, po 10 metų ir prisimenam, ar prisimenat, va ten ir ten buvome. Ta ir tą darėm. Ko gero, tas išliekamasis prisiminimas tai yra svarbiausia. Kėdainių ugniagesiai gelbėtojai buvo iškviesti Mindaugo gatvės 7 namą, kuriame degė daugybė čia pritemptų ir tiesiog prigrūstų buities rakandų bei įvairiausių nebereikalingų daiktų. Pirminė gaisro priežastis neatsargus rūkimas, kadangi degė tiek sofa, tiek ir kitos šalia esančios šiukšlės. O pats namo savininkas Antanas Širvinskas rūko. Deja, šis teigia, kad įvyko ir sprogimas, tačiau sproginėti galėjo ir čia sutemti neveikiantis buities technikos daiktai. Tad priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pareigūnams reikėjo ne tik užgesinti gaisrą, bet ir perkasti smilkstančias šiukšles. Gavome iš BPC iškvietimą, kad dega Mindaugo gatvėj, numerio nepasakė tarp kitko, bet 7, kad dega namas. Važiuojant jau nuo Basanavičiaus gatvės, matėsi dūmai, radom iš karto degantį namą,
Atviros liepsnos nebuvo, tik tai visas buvo apimtas dūmais. Dūmai rūko pro visus langus. Priežastis bus nustatinėjama tiksliau, bet pirminės duomenim tai panašu, kad kažkoks tai neatsargus elgesys, gal su cigaretė, kaip šeimininkas. Kaip šeimininkas teigė, kad pečiaus jokio nekūreno, dujinė viryklė taip pat nebuvo kūrenama. Sako, kad sprogo, bet tas sprogo, tai nežinau. Bet tas sprogimas turėjo nuo kažko, tai šaltinis kažkoks irgi būtų, nežinau. Čia matot, kas darosi, tiek visko pritemta, tai gal kažkokių tai ir buvo, šovinių gal kažkas, tai jeigu sako, kad sprogo. Gal, bet tai vis tiek turėjo liepsna būti kažkas, tai, nu, nežinau, bus nustatinėjama. Ar daug reikėjo pajėgų, kad užgesinti? Atvažiavo 3 AC, kaip ir priklauso, bet lokalizuotas gaisras buvo greitai, taip pat ir likviduotas. Dabar vyksta baigiamieji darbai, viską perkasam, nes praktiškai visi kambariai tiek prikrauti visokių tai buitinių daiktų ir rūbų ir nu, vienu žodžiu, nešvarų ir viską. Tai viską dabar reikia perkast. Šis pastatas yra tikras galvos skausmas ne tik aplinkui gyvenantiems kaimynams, bet ir seniūnijos darbuotojams, kurie iš jo jau ne kartą gabeno šiukšles. Gaisrai čia vyksta taip pat nebe pirmą kartą. Kėdainių kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studijos Polėkis aktoriai šiemet kėdainiečiams parodė naują spektaklį Karaliaus kalėdos. Tai jau 17 linksma ir žaisminga režisierės Genovaitės Gustytės Šiaučiūnienės ir jos kolektyvo pjesė. Šiemet žiūrovus sužavėjusi ne vien prasmingomis ir niekad nesenstančiomis gyvenimo tiesomis, bet ir įspūdingais jaunųjų aktorių kostiumais bei pasirodymais, o taip pat ir nepakartojamomis scenos dekoracijomis. Šiemet mūsų kalėdos yra karališkos. Spektaklis taip ir vadinasi Karaliaus kalėdos. Pagrindinis personažas yra karalius ir jo karalystėj kokios tos kalėdos. Kokios mums namie kalėdas mama padarys, seneliai, močiutės, mes žinom. O kokios karalios kalėdos, mes nežinom. Tai mes šiandien pabandysim per vaikų vaizduotę suprasti, kokios tos karalios kalėdos galėtų būti šiandien. Mes šiemet nekeliaujam per kaimus, mes esame didus ir išdidus. Mes šiemet rodome tik kultūros centre, nes kai užeisite į salę, pamatysite, salė atrodo visiškai kitaip, mums neužteko šiemet scenos, mes prasiplėtėm sceną, mes išėjom į salės vidurį. Tai yra tikra pjesė, kurią šiandien vaidina 15 vaikų ir jaunimo teatro studijos auklėtinių. Aš manau visiems žmonėms, ne tik tai man, kūrybinis darbas yra variklis. Nuo to atsiranda papildoma energija. Labai noriu padėkoti, naudodamasi progą, dailininkei Rimutei, kur mes čia viską darėm, kas nepavyko, vėl darėm iš naujo, kas pavyko, dar pagražinom. Žodžiu, visą tai, ką pamatysite scenoje, o atrodo nuostabu, tikrai verta pažiūrėti. Aš esu labai dėkinga Rimutei. Aišku, be apšvietimo ir muzikos spektaklis vėlgi nevyksta, tai vėlgi labai noriu pasakyti ačiū ir Vladui. Jaunieji aktoriai tikino, kad sceninė patirtis išmoko ne tik draugiškumo ir aktorystės, bet ir kūrybiškumo bei gyvenimo džiaugsmo. Šitas spektaklis yra šou, grinai šou, nes ir visos dekoracijos yra įspūdingos ir pats vaidinimas yra gan kiek humoristinis, dėl to, kad šiais laikais jau kam patinka tas toksai, nežinau, kitoks teatro įspūdis. O vaidinu tai jau nuo 7 ar 6 klasės, tai čia jau 6 arba 7 metai. Labai patinka vaidinti, tai jau planuoju daryti ateityje. Šiandien kas būsi? Šiandien būsiu karalienė. Karalienė yra atvirkščia aš, nes jinai turi būti pasitempus, taktiška ir savim pasitikinti, žodžiu. Ką tau duoda vaidinimas? Išmoksti visokių vaidmenų? Taip, gali atskleisti save, išmoksti kitų vaidmenų, tos technikos vaidinimo grinai ir tiesiog gerai praleidi laiką, vos susipažįsti su įvairiais žmonėm ir nauja patirtis. Man šitas spektaklis patinka idėja, pagrindinė mintim, kad neturtai yra laimė. Man patinka visos tos dekoracijos ir tai, kaip mes galim pateikti save, kad kiekvienas galime vaidinti tai, ką mes norim ir kaip mes norim. Aš lankau
dramą 3 metus, jeigu ne šiek tiek daugiau, ir tai man tiesiog labai labai daug davė gyvenime, labai daug patirties ir manau, man labai dar daug suteiks visko ateityje. Šiandieną vaidinsiu Varną. Būtent šis spektaklis yra labai linksmas ir daug muzikos ir daug šviesų, o šiaip mes vaidinam labai įvairius spektaklius ir nuo liūdnų iki linksmų. Ir publika priema labai rimtai iš tikrųjų mus ir aplaudismentų tikrai sulaukiam labai daug. Gastroliuojam dažnai, visur važiuojam, kviečiam ir tiesiog smagu. Tai kiek laiko jau tu vaidini ir ką tu šiandien? Vaidinu, tikrai pradėjau labai neseniai, maždaug prieš kokias 7 mėnesius. Ir šiaip labai patinka spektaklis, nes jis yra tikrai anekdotiškas. Ir šiandien vaidinsim su drauge mažom mergaitėm. Reikėjo mokyti žodžių, šokio ar dainų ko? Šokio ir dainų nereikėjo mokyti, žodžius reikėjo ir tiesiog išreiškia savo nuomonę. Kas tau labiausiai patinka vaidinti? Man patinka labiausiai vaidinti mergaitę paprastai. O kaip šiandien bus? O šiaip kas patinka, knygas skaityti ar filmukų žiūrėti? Aš knygas skaitau, iš bibliotekos pasiemu. O šitas spektaklis, galvoji, patiks vaikučiam? Nežinau. Gal patiks. Fitneso kultūrizmo sporto klubo X-forma kalėdinėme štango spaudimo turnyre dalyvavo nemažas būrys kėdainiečių. Renginio organizatorius Kastytis Gudavičius džiaugiasi, kad pastaruoju metu daugėja norinčiųjų sportuoti. Ir ypač jaunimas rūpinasi savo kūno formomis bei sveikata. Kalėdinis turnyras vyksta kasmetinis, pas mus tai turbūt dabar jau bus 6 kartą. Nes po naujų metų jau klubas švęs savo 8 metų gimtadienį. Kategorijos yra amžiaus grupė jaunimo iki 19 metų, vyrų kategorija iki 85 kg, vyrų kategorija virš 85 kg ir veteranų kategorija. Mes varžybos darome dėl savo klientų daugiausia, tai manau, jam patiems įdomu yra juose sudalyvauti ir išbandyti jėgas, pasigalinėti vienas su kitu, nes kiti tas varžybas tikrai, nors jos vyksta klubo, bet žiūri rimtai. Kiek reikia, sakykim, to įdirbio, kad jau pasiektų kažkokią formą, kad jau galėtų? Galėčiau pasakyti, kad gal kitas ir gali, nes yra jau čia priklauso nuo žmogaus, nuo praigimties, nes ta jėga, aš manau, kaip jau ir galiūnų sportininkai, kai yra, tai ten yra įgimtinė, jeigu jis jau turi tą įgimtinę jėgą, tai jisai, man atrodo, labai lengvai greitai pasiruoš. O taip, nu, varžybom, jeigu ruoštis, aš, kelis mėnesius, nors jie sportuoja, tie, kurie dalyvauja, pas mus sportuoja jau, nežinau, turbūt po 3-4 metus mažiausia, bet jie tom varžybom skiria pasiruošimą kelis mėnesius. Varžybų dalyvių tikrai turim vieną galiūną, kuris dalyvavo tiek pasaulio čempionate galiūnų varžybose, Mindaugas Brazauskas. Rugsėjo pradžioje Suomijoje dalyvavo pasaulio čempionate. Taip pat yra Irmantas Tamulis, iš štango spaudimo varžybose dalyvauti, tai dabar metai buvo, kai pertrauką padarė, bet startai kitais metais bus, vėl. Tradicijas tęsim. Tikrai ir kiekvienais metais dalyvių vis kaip ir daugėja. Tai tikimės, kad ir šiandien tas pas bus ir jaunimo tikrai yra nemažai domis. Jam smagu, jam tos varžybos toks iššūkis gal ir prieš save daugiau, prieš draugus, tai jau renkasi ir palaikymo komandos. Kalėdinėme štango spaudimo turnyre prizininkais jaunimo iki 19 metų grupėje tapo 1 vietos Georgas Maragozas su 115 kg, o 2-3 vietas pasidalijo Kipras Jankauskas ir Lukas Višniauskas, iškėlė 80 kg. Vyrų iki 85 kg grupėje nugalėtojų tapo žinomas kultūristas Irmantas Tamulis su 165 kg. 2 vietą pelnė Mykolas Bieliauskas, varžovui nusileidęs tik 5 kg. O 3-ąją Tadas Laurinavičius. Vyrų grupėje virš 85 kg pasiekti geriausi rezultatai. Nedu sportininkai išspaudė 175 kg. 1-oji vieta atiteko Linui Černiauskui, 2-oji Donatui Striukui. 3-ąją vietą pelnė žinomas mūsų krašto galiūnas Mindaugas Brazauskas. Veteranų grupėje nugalėtojas Vaidas Kacevičius. 2-oji vieta Irmantui Mataičiui, nors abu vyrai iškėlė po tiek pat, po 130 kg. 3-ąją liko Regimantas Didžiulis, varžovams nusileidęs 10 kg. Kalbinti klubo X-forma lankytojai tikino, kad sportas yra ne tik hobis, bet ir savotiškas gyvenimo būdas. 5 metai beveikiau. Sportuot patinka, va, treneriai geri, padeda mitybą sudaro, kaip sportuot, kad traumų nebūtų.
nu, kaip ten basis priaukti, jėgos ir taip toliau. Va. Ar tik tokiuose klubinėse varžybose dalyvaujat, ar ir kažkur teko jau važinėti kažkokius rimtesnius čempionatus? Tai važinėjau, aš ten Universal dvigubas max tokios yra, tai ten irgi važinėjau, ten štangos spaudimas ir prisitraukimai dar vyksta. Ten irgi prizinės vietas būna paimu. Koks jūsų geriausias rezultatas? Paspaudęs kiek esu? 165 daugiausiai esu paspaudęs. Kaip šitas sportas sveikatai nekenkia? Nu ne, jeigu aš skaitau, jeigu labai nesidraskyt, tai nekenkia. O kokie privalumai? Privalumai? Jėga, išvaizda, geriau jauties, nuotaika geresnė. Kiek metų sportuojate ir kuo įdomu šitas sportas? Nu, aš užsiemu sportu jau 10 metų eina. Dalyvauju galiūnų varžybose, atstovauju Lietuvą. Taipogi ir Kėdainius. Šios dienos varžybų specialiai kaip ir nesirašiau, bet nu, sudalyvausiu, tikiuosi pasiseks. Ar daug reikia sportuoti, ar daug reikia ruošti? Nu, aš sportuoju 4-5 kartus per savaitę, po kelias valandas. Bet šiaip dabar žiemos metas, tai man toks kaip poliusio metas. Man labiau prasideda varžybinis sezonas pavasarį, nuo pavasario iki rudens. Tada būna labai įtemptas sporto grafikas. Kiekvienais metais siekiam vis geresnių rezultatų. 2015 metais buvau Europos vicečempionas, šiais metais dalyvau Lenkijos Europos čempionate, užėmiau 3rd vietą, dalyvau pasaulio čempionate savo kategorijoje, užėmiau 8rd vietą, nu, galima sakyti, gan neblogai. Salėje kilnuojam svorius, žinoma, yra iš pradžių apšilimo pratimai, yra ištvermės pratimai. Aš važinėju dar vieną, du kartus per savaitę į Birštoną, tai jau labiau ten mano srities rungtis darome galiūnų. O šiaip saliai, nu, tenka paprakaituoti. Jeigu biški tinginys užpuola, jau žiūrėk rezultatai ir mažesni. Visada turi stengtis. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas Exclusive. Vytautas Šiškauskas pristato net 15 naujų įspūdingų dainų. Su begaline meilė kurtame albume Akimirkos. Remijai, dienraštis Vakaro žinios, asociacija Latga. Gruodžio 28 dieną Kėdainių kultūros centre 17 valandą kalėdų pasaka Vaikystė šaly su Kėdainių kultūros centro vaikų popchoru Perliukas. Kaina 2,5 euro. Gruodžio 29 dieną Kėdainių kultūros centre 18 valandą legendinių grupių sugrįžimas po 20 metų. Talentų šou su lietuviškos popmuzikos grupėmis ir atlikėjais naujametis reviu. Bilieto kaina suaugusiems perkant iš anksto 10 eurų, likus savaitę iki renginio 16, vaikams iki 14 metų 7, iki 6 metų nemokamai. Koncerto dieną bilietai brangs. Gruodžio 30 dieną Kėdainių kultūros centre skirta Kėdainių kultūros centro veiklos 70-mečiui. 19 valandą šokiai šeimoms, poroms, draugams ir draugėms, visiems kam per 30 ir kas prisimena šokius kultūros namuose. Gros estradinis ansamblis, veiks bufetas, svečiuosis grupė Tabasko. Bilieto kaina 7 ir 10 eurų. Gruodžio 31-ąją Kėdainių didžiosios rinkos aikštėje 24 valandą naujųjų 2017 metų sutikimas – fejerverkas.